Tai Rūta, ką nors reikėjo paieškoti iš archyvo, nu, siek, smagiau būtų. Nieko tokio. Ir taip. Bandysiu prisiminti tave jauną ir gražią tada. Gerai, įsivaizduokit, prašau tokią. Labą dieną. Tai man covidas. Tai. O pasiskiepijau lapkričio 23. 4 skiepo. Taip, bet gal lengviau tada tas visas reikalas. To nepasakyčiau, labai sunkiai. Eina savo. Šiandien 3 dieną pakilau iš lovos. Visą savaitgalį labai sunkiai. Bet nieko, gyvensiu. Asa, jūsų neatsigirdi. Rasos nesigirdi. Ne. Ar dabar girdite? Dabar jau gerai. Ačiū Dievui, iš 3 karto. Gerai. Taip, matau, Rūta, Dovilė, Algirdas, Žilvinas dar nėra, dar ne visi. Dar turime 1 minutę, manau, luktelėkime. Dar... Taip, Astos nėra dar. Tikrai rašė, kad, Asta, jungiasi, viskas tvarkoja. Sveiki, kolegos, iš Anykščių linkėjimai. Sveiki. Barut 1, 2, 3, 4, 5, 6, Kęstutis yra. Kaip ir galėtume pradėti. Susižiūriu. Taip, mes galime pradėti. Taip, pavadinimų sumanimo ir atminimo įamžinimo komisijos posėdį galim pradėti. Ir šiandieną darbotvarkėje klausimas vėl dėl gatvėvardžių suteikimo Alšėnų, Babtų, Batniavos, Čekiškės, Domeikavos, Garliavos apylinkės, Karmėlavos, Lapių, Raudondvario, Ringaudų, Samylų ir Užliedžių seniūnijose. Šį kartą tikrai nėra nei vienos pavardės, yra vien gyvūnų pavadinimai, gyvūnų paprasti. Tai dabar kaip, ar yra kažkokių pastebėjimų? Iš tiesų viskas Žilvino puikiai ten buvo atsiųsta ir visi seniūnų, visi seniūnijos, seniūnaičių, kas kiek balsavo, už ką balsavo, tai manau, kad ten viskas tikrai labai buvo aišku, be jokių problemų. Ar pritarėme? Tai to telkinio pavadinimas, aš atsiprašau, kad be rankos pakėlimo, man tik tai to vandens telkinio pavadinimas tokių, keistų minčių sukėlė, iš tiesų pakankamai sudėtingai išsitariantis, bet turbūt, jeigu taip seniūnaičiai nusprendė ir tai jų čia reikalas, jų gatvė. Ar taip, Žilvinai? Garsiai įsijunkit, Žilvinai. Taip, juo labiau, kad ten susiję tiesiogiai su ta vietovė, tas aišku pavardis jo, jisai nėra lengvai ištariamas, bet susijęs. Tačiau jeigu jiems gyventojams toks yra priimtinas, jeigu jie renkasi patys, siūlo patys, vadinasi, viskas yra gerai. Jiems vadinasi, tai nėra naujiena to upelio pavadinimas. Tai kaip ir nemanyčiau, kad čia būtų dėl ko mums prieštarauti. Aš tai šiaip sakau, kad toks sunkesnis pavadinimas. Taip, pavadinimas sunkus iš tikrųjų ištarti, taip. Taip, o dėl kitų pavadinimų ar yra kažkokių pastebėjimų? Na, man iš tikrųjų buvo keista ir tie ir anakardžių, ir pistacijų, pistacijų nepriėmė, kažkaip, iš tiesų tai
keista, kodėl vat, gyventojai būtent tokių nori gatvių pavadinimų. Bet vėlgi, nu, jeigu jie renkasi, jie aptarė, vadinasi, jiems tai yra gerai priimtina. Kažkam Kūrybiškumo nostalgija. tai truputėlį trūksta, atsiprašau, Kęstuti, trūksta kūrybiškumo. Net labai, net ne biškutė, o labai trūksta. Iš tiesų ir kartojasi tos pačios gatvės, arba jeigu nesikartoja, nu, tai čia anakardžių pistacijų, tai nu, keistai skamba, bet nu, yra kaip yra. Kaip, nu, jie toje gatvėje gyvens, jiems viskas gerai, vadinasi. Ar yra dar kokių pastebėjimų, ar viskas ar pritarėme? Tai tuomet bendrų sutarimų, čia pritarėme ir teikiame tuomet. Tai ką, tai šiandieną tik tai tiek tuomet. Savo komisijos posėdį taip greitai ir užbaigėme. Tai visiems gyvos. Kažin, ar sumušėm rekordą ar ne, 5 minučių, bet gal ir ne. Tikrai. Bet kad viskas kaip ir iš tiesų, nu, kai tos nėra pavardžių, tai viskas labai paprasta ir aišku, nelabai yra ką diskutuoti. O jeigu yra ką diskutuoti, tai toksai daugiau bendro pobūdžio diskusijai. Anakardžiai ir pistacijos. Tai tuomet visiems geros dienos ir pasimatome gan greitai. Taip. Taip, Geros dienos, viso gero. Gerai. Viso geriausio. Būkit sveiki, Geros dienos, tai sveiki, būkit saugokit sveiki. save. Ačiū visą. Tikrai. Taip. Ir atsargiai važiuokit, kas važiuoja. Sudė. Sveiki. Sudė. Ačiū Žilvinai labai už operatyvumą, už puikiai Ne už ką. pateiktą tenais, viskas gatvėm su gatvėm, viskas labai aiškiai, ten tie visi seniūnų tikrai super. Ten viskas paprastai ir aišku, labai dėkui. Gerai, dėkui. Dėkui, geros dienos. Iki. Viso.